Sunku dabar pasakyti, kiek mūsų buvo iš tikrųjų. Vien žuvusiųjų, daugiau kaip 20 tūkstančių. Jeigu prie jų pridėtume dar ryšininkus ir ryšininkės, dar globėjus, slėpėjus ir maitintojus, kuriuos kartu su šeimomis trėmė į Sibirą, mūsų būtų arti 300 tūkstančių. O kiek buvo vyrų kaip pažolų ir drąsių kaip liūtų pirmomis dienomis. Iš jų šiandien tik vieną kitą tematome. Prieš akis slenka ir slenka žuvusiųjų veidai. Kiek jų daug. Ištisas mirusiųjų pasaulis. Kas supras ir aprašys šį pasaulyje dar negirdėtą karžygiškumą. 10 su viršum metų kariauti su galingiausia pasaulyje raudonąja armija, su ta pačia, kur neseniai sutraiškė hitlerinės Vokietijos karo mašina. Ir kas gyja priešinėsi šitiek metų? Ogi paprasti kaimo bernai. Taip jau ne kartą buvo. Kai tėviniai kas nors grasindavo, kaimas išeidavo su savo tyra, paprasta ir kieta lietuviška širdimi kovoti. Įvairiai mus vadino. Okupantai ir jų stribai pakrikštijo mus banditais, buržuaziniais nacionalistais. Savi žmonės vadino Lietuvos partizanais, miško broliais, miškiniais, žaliukais. Mūsų tikslas buvo išlaikyti partizaninį judėjimą tokį, kad apie jį galėtų atsiliepti tik su pagarba. Gaila, kad vis dar atsiranda dėmių, tamsių dėmių, kurios mus juodina. Bet tas, kuris gerai pažįsta Lietuvą, jos būda, jos istorija, jos kančias, tas supras ir mus. Žmogus juk nesigeležinis, o ir geležis per trumpą laiką surūdėja, sutrupa. Ši kova skaudi pamoka ateičiai. Iš jos reikės daug ko pasimokyti. Dabar kiek atsimenu, mes vaikai Lietuvos raiteliai atjojo, kuriuom jie stovėjo, reiškia, Kupiškyje, kareivinės buvo. Ir jie raiti užjodavo, mokyklą kartais arba pas mus, jiem kažko reikėdavo, tai vyrai gražus, apranga gražių, batai, iki, reiškia, pentinai, sarkai gražus. Tai mes vaikai. Galvojam visi, kadangi mes galėsim būti tokiais kareivis gražiais. Sakykit savo vaikams, sako, galiais savo noriais tėvynės ginti, kunigas taip šnekėjau,
sako, nėra, bet sako, mūsų užgrobs ir vis vėl, tai nei maldos, nei rašo neturėsim. Ir pareis, pervažuoja tėvas, sako, Vladai, ant sūnaus Vladai, eik savo noriu, sako, kunigas sušaukė ant bažnyčion. Tas Vladas neturėjai batų, apsiveiklumpim, nuvejo, reiškia, ir buvo savo noriu. Vat mano brolis, skautas, jau jis skautininkas buvo. Kaip aš norėjau tuo skautu būti. Tai manau buvo vienas tikslas, kad tik tai greičiau skautu būti. Kad tik būti greičiau 14. Rytą ateina į klasę ir pasisveikina, toks pasisveikinimas buvo. Reiškia, jis nesakydavo labas rytas atenka, sako, pavirktas Vilnius. A mes surinkau, mes jį atvaduosime. Tai toks buvo kiekvieną rytą toks pasisveikinimas. Nu ir... Kągi gyvenom, gyvenom nelengvai, bet labai buvo patriotiškai auklėjami visi. Nes, kaip sako, turtingi turėjo turtus, tai juos skarbėdavo, mes jų neturėjom, tai mums tėvynė buvo svarbiau už viską. Ir va, tai buvom, iš viso buvom 6 broliai ir 5 seserys. 1937 metais brolį Aleksą pašaukė į būtiną tarnybą, į kariuomenę. Jis tarnavo Ukmergėj, pirmam pėstininkų polke. Ir ten jis užsakė 2 metams žurnalą Karys. Bet Karys eidavo pas mus į namus, parsiūsdavo. Ir va šitame žurnale kiekvienam numerį rasdavo skirelį mūsų narsieji vyrai. Ten buvo prašytos kovos su lenkais, su bermontininkais. Iki šiol atsimenu tų straipsnių pavadinimus. Mes buvom 3, jūs 7. Drasus ir iš nelaisvės ištrūksta. Tada man buvo gal 10 metelių. Ir žinot, jauną širdelę tarsi dinamito kas pripylė. Ėmėm kalbėtis apie visą tai, svarstyt. O kaip ten būdavo anksčiau? Kodėl žmonės buvo tokie neryštingi? Ponas liepdavo lipti medį kukot. Jie liepdavo, juos nušaudavo. Ir mes tėvams sakydavom, tai durni buvo žmonės. Tėvas sako, vaikai, vaikai, o kągi jūs padarysit? Valdžia, prieš vėją nepapūsi. O mes ginčydavomės, kad jei reikės, mes priešinsimės bet kokiam priešui. Timenu, kai jie užėjo 39-ais raudos tarybinė kariuomenė. Aš prisimenu, pas mus per Narvaišių kaimą vieškelių jinai žygiavo. Ir aš buvau nuvejis, dar ten daugiau vaikų buvo, žmonės stojai, tos kariai, ir kaip tik tai mūsų kaime ten, kur eina iš keliukos, tas ir tada jie poilsį darė kariai. Tai kur griovy, kur ant griovio, taip jau kur sėdo, ten ir užmygo, matyt, pavargį buvo. Atbėga šitam kieme pas mano motiną, reiškia pusbrolis, tų gretimai su mano dėdė. Albertas toks Mikalonis ir jis verkdamas sako, tėta, degina kliepočius visus, jis nežinau, kai kiek ten sudegino, tik jis išbėgis, bėga kur, kaip sako, giminiai, kur toliau, kur, jis sako, sudegino, sako, ir tavo, sako, reiškia, brolį sudegino, mama plaukus rauna, verkia, kaip sako, brolis, to, kur dėsis, su 7 vaikai, reiškia. Koks klyksmas tiesiog tada prisimenu. A jie sako, mumis sakyta, nurodyta čia iš merkinės to garnizono, jie čia buvo svetimi, kaip sako, reiviai, gal ir nekalti tie, mumis sakyta degyti ir degina. Ir tas reiškia, Mikalonis jau dėdė, jie uždegė, reiškia, tą namą, žinot, tada nebuvo šipėjų, stogai buvo šaudiniai. Tai labai, labai dega greitai, vienas nuo kito užsidega. Ir jis tą namą, rusas paėmė ir uždegė šaudys, o tas dėdė... O dėdė pradėjo gesinti, bet kareivis atsisuko, pamatė, aha, tu dar gesini, tai ėmė ir nušovė. Tada pasmėgė lavono durtuvų, norėjo mesti į ugnį, bet mano teta, žmona to Mikalonio, atbėgo ir prišokus ėmė traukti dėdės kūną. Vyrasgi sudegs, o tie pamatė, kad teta traukė negyvėlį, tai nušovė ir ją. Jaunas buvo, tai net kraujas užmirė. Keršė. Paskui dar mūsų girininką nušovė. Ir jo broliai, jų motinai matant,
Tuo metu jis žiūrėjo pro langą. Kas turėjo šautuvą, tas griebė ir ėjo į mišką. Ir aš turėjau šautuvą. Jau buvau generolo Daukanto prisaikdintas laisvės armijai. Tada ir prasidėjo mano partizaninis karas. Daleiskim, aš tai tikrai nesupratau, kada tėtis išėjo ir kur jis išėjo. Bet tik tai, kad vis nėra ir nėra. Tai aš paskui klausiau mamą. O mamė, Talė, tai kurgi tėtis, kad vis nėra ir nėra namuose? O jis statybė, jis namus statydavo pa žmonės, aidavo ir visą laiką. O jis sako, na, jie išvažiavo ir kartas ir tėtis, ir tėvo brolis, ir kaimynas. Ir visų nėra, nariu, man kažkaip tai vaikų vis tiek įdomu. Sako, taigi jie visi išvažiavę ir sakė, kažkur namą stato. Na, aš ir patikėjau, nu nėra, nėra, stato, stato. O paskui jau pareidavo. Neždavo ir maistą, ir į mišką, žinojo bunkerius. Ir ateidavo ir tie patys partizanai paruošdavo maisto, tai ateina pavalgo, jis pasiima. Net ir mane į mišką nusivedus buvo, kadangi nepajėgė privirta ir nepajėgė nunešti. Tai nusivedė ir mane padėt maisto jau nunešti. Tai va, ir 45 metais, vasario 9 dieną, čia pritraupė, čia Uraguvos valsčius bus, vyko didelės kautynės, šaudėsi ilgai, sudegino 11 trabesių. Ir žuvo 18 partizanų, tame tarpe ir mūsų brolis Karolis. Ir žuvo tiek pat enkavadistų. Juos ten sumetė surinkti į vieną krūvą. Juos ten surinko ir sumetė į vieną krūvą. Paskui naktį žmonės savosius pasivogdavo ir išsivežiodavo kas kur. Parsivežėm ir mes savo brolį. Ten nuo karo, nuo fronto buvo palikęs toks apkasas ar kas, purus, suraustas smėlis. Tai mes su broliu padarėm iš lentų kažką panašaus į karstą, tą smėlį dar pakasim giliau ir savo brolį palaidojom. Karolis, kol dar buvo gyvas, sakydavo, gerai, kad mūsų šeima tokia didelė. Jei aš ir žūsiu, vis tiek kas nors eis mano pėdom. Atsisveikindamas bučiavau granatų suardytą jo veidą ir sakiau, tu, brolau, žuvai už tėvynę, o aš eisiu tavo pėdomis. Ir vėliau būdavo dažnai nueinu į tą apkasą. Meldžiuos, smėlį bučiuoju. Labai gerai sugyvenam su Karoliu. Jo netektis man buvo didelė trauma. Tik partizaniškas dainas. Aš pats buvau jaunas, tai šitą puikiai žinau. Aha, ir už tas dainas grėsė Sibiris, iš kurio niekas tada dar nebuvo grįžęs. Va, ir aš
jaunuolė tokia klaidinga mintis, aš laukdavau savo tyliukais, kad nepasibaigtų partizaninis judėjimas, kad tektų ir man dar truputį išeiti, pakariauti. Kada buvo sulaikytas mano tėtis, aš pasitraukiau į partizanų būrį. Tai buvo Tauro apygardos. Tai buvo Tauro apygardos Žalgirio rinktinės 69 kuopa. Tik mamai pasakiau, kur išeinu. Prie manęs ji net neverkė. Išgirdusi greitai atsitraukė, bet aš mačiau, kad ji nebe tokia kaip visad. Tik jau visai išeinant iš namų pribėgo, pabučiavo į kaktą ir sako, visą gyvenimą jaučiau, kad tu toks būsi. Paskui du mažuosius vaikus pasiėmė su savim ir iškart skubiai pasitraukė į savo tėviškę, į savo kraštą. Ir 49 birželio 6, antrą dieną sekminių, aš atėjau pas juos. Ir jie priėmė mane į būrį. Aš kaip buvau iš jauniausių beveik, tai man slapyvardį davė Antanėlis. Ir sakau, aš noriu išeiti pas partizanus. Nu, tai jie sako, mes dabar nežinom, bet matomai gal žinoja. Bet jie man iš to jau, sako, vaikelis slėpkis parodė slėptuvį, kur partizanai slėpės, kai ateina. Nu, tai porą dienų pabavau, a trečią dieną jis sako, einam dabar į mišką, aš genau karvės, tai miške bus ramu. Ir nueinam į mišką, jau tikriausiai. Ir nueinam į mišką. Tikriausiai jų ten buvo jau anksčiau susitarta. Toje uždygo du partizanai kaip grybai. Vienas tokia ruda barzda, aukštas, kitas ilgais juodais plaukais. Vėliau sužinau, kad tai buvo Aleksas Velanis Tigras ir Juozas Šileika Švedrys. Bet kažkodėl Švedrių niekas slapyvardžių nevadino, tik Juozuku. Pasikalbėjom, kažko paklausinėjo, patikrino. Vėliau jau liepė pasirinkti slapyvardį. Sakau, bėda. Jie siūlė jaunutį, dar kitokius. Tada klausė, nustebėjo, kodėl bėda. Sakau, aš sergu niežais. Tai kaip aš ne bėda? Užkrėsiu jūs, tai kaip mes čia miške paskui gydysimės? Jie pradėjo juoktis. Ir nuo to karto manęs niekas nei vardu, nei pavardė nebevadino. Kai slapyvardis negražus, labai greitai prigyja. Įsivom uniformas. Aš į mišką neeidavau, eidavau mano vyrs į mišką ir neždavau primieras miškiniams į bunkerius ir į karklinus, kur dinevodavau. Visur mano vyrs ir eis. Jis daug ko žinojo, bet kai jau jo nebėjo. Mes gyventi niekada negalėjom po tiek daug ryšti. Nu jau keturiese ten, ar dviese, arba net įsiskirsti po vieną, kada būna įvykiai kokie ar kas. Tai jau ne tas laikas buvo. Mesgi purvini ir šlapi buvom ir nemėgaujom niekada patelė jokiem. Viskas ant žemės arba miške arba ten panašiai. Tai žinokit, čia labai buvo vargingas gyvenimas. Ir dargi nevalgęs būni. Tai man juokdavos tas, parodysiu nuotrauką, kad tai, nu to, toks jaunas vaikinas dar gražus, sako, tai užeisim į tą kiemą, tai sako, tu pakalbėk tas mergaitės, sako, ten bus dvi mergytės, tai gal mum ką nors paskanį valgį duos. Ten labai gražus uniformas tas būdau. O būrė, kur būdau, mes pareikšlavėm šitieji. Su om dienai jau į darbą, vienas daugiau siuvo, nu, suvaityt galėjom tik taip, kad vienas sargybraškį. Turėjo eiti, nes rusai siauzdavo pulkai. Nu, buvo taip, kad apstėjai. Kepuris padarytas, be pakabintas. Į ognį. Ir kol įėjo mano spiškiai, niek nebradišė. Žalios visos labai gražios. Kepuris tos gražios buvo su žaliais tokiais šviesiais apdėtkais čia į kelnesus. Nu, taip kaip Šiaulių.
45 metų pavasarį Šešupės saloje priėmėme priesaiką. Mūsų buvo 10 narių toj pogrindinėje organizacijoje. Mūsų buvo 10 narių toj pogrindinėje organizacijoje. Tuoj gavom pirmasis užduotis – nuvykti ant Antanavą, ten buvo kolektyvinis ūkis. Iš to ūkio mums reikėjo pasiimti gyvulių, pasiruošti žiemai, kad turėtume maisto. Tokie ir buvo pagrindiniai darbai – maisto rinkimas po kaimus, partizaniškos spaudos rašymas ir jos platinimas. Kad įgautume daugiau patirties, partizanai kviesdavo ir į įvairius mūšius. Vėliau atsirado ir kita veikla. Miestuose ir kaimuose gyvenančių išdavikų paieška. Turėjom sužinoti, kur jie gyvena, jų adresus, viską. Pirmiausia, jie buvo įspėjami, kad nebebendrautų su sovietiniu saugumu. Stribams, kurie tik neseniai buvo įstoję, perduodavom, kad atiduotų ginklus ir nebedalyvautų šiuose reikaluose. Net ir pats nešiojau perspėjimo lapelius. Naktimis priklijuoji kažkur, tai prie stulpų, tai prie namų. Jie būdavo perspėjami 2 kartus. Jeigu nesiliaudavo po 2 perspėjimų, juos teisdavo karo lauko teismas. Mesgi neturėjom kalėjimų, kur galėtume juos įkalinti ar ilgai teisti. Bet niekuomet išdavikų nešaudydavom prie jų šeimos narių. Išveždavom į neutralią vietą, kad niekas nematytų, ir ten sunaikindavom. O lavonus paslėpdavom, užkasdavom tiesiog į žemę. Mes niekuomet neslėpėm savo veidų, kaip dabar ties, kad slepia. O kogi mums slėptis? Mes buvom teisūs. Mes kovojom už savo tėvynę. Mes kovojom už savo žmonės. Mes kovojom už savo vaikus. Nu, su žmonėms labai elgės mandagiai. Eidau to maisto parašyti. Nu, taip jau gražių būdų nepiktų. O drabužių tų jis, kada ateidau pas mūsų pasiimti drabužių. Sakydau, mes jums atsilyginsim, kaip išeisim į laisvę. Mes jų nebamatėm laisvėje. Ryšininkė, kad buvau, tai visur kaidavau, neždavau ir visur laimingai, ačiū Dievui, ne taip, kad visur, visur laimingai. Eidavom šitak, net ir malėtas, ir nu, visur taujienas nuveidavom. Nuveidavo peišė visą. Ir žuvinių, ir taip ginklų visokių nešiau. Jau žinot buvo. Ir parvažiavo Rusą Tunjankovskio nušovin. Buvo karikštėno mūsų įsienį šuniformą. Kai pamačiau Tunjankovskio, sustipau visą. Gavojau žadną teksų. Nu, jis sako, kavalėlis tau. Sako, mane žanys. Lietuvų antrans. Pažįsti, ne? Meluoji, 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 šauka, nepažįsti. Ne, ne, pažįsti, nepažįsti. Kaip sunku sakyti vakarykštę, apveikis uniformą, matys, sakyti, kad nepažįstu. Tai čia sunkesnį dalyką pargyvenim to nenaturėjom. Tiek sunkia, kad reikia ištartum nepažįstams ir rusum būti. O buvo atveju, kad ir sušaudė. Yra baisus dalykas. Ir čianai mokykloj, va, tai yra, tada ir mane tik nenušovė. Tu turi su visais bendrauti, jeigu tu nenori šokti, reiškia, tu nenori šokti su šitais krevais, tai tu, reiškia, ryšininkė, tu reiškia, bandytų jau gerbėję. Ir dar filmas dar rodė, filmų tokie, žinai, apie kolūkis ten rodo visokius. O paskui jų šokiai prasidėjo, šokiai.
ir važinėja skrebai su arkliais ir baro jaunimu, kad eit šokti. Ir bijai, ir nelinksma šokti, ir bijai. Kiek ir buvo ir miškiniai, kurie, reiškia, šaudė už šokius labai jaunimu. Mes, sako, na, galvas guldama, jūs čia linksminatės, va. Pas mus buvo toks jau įstatymas, neįstatymas nerašytas. Jeigu žūsta partizanai ir ką, kad vakarėlių šokių neruoštų. Ten tokį kaimą, nuo šonį Šventosios ubagų kaimas buvo. Paskui Liepkalnį padarė. Buvo šokiai, žinojo, kad uždrausta. Buvo šokiai, nors ir žinojo, kad uždrausta. Nes Daugailiškiuose tą dieną žuvo partizanas. O jie linksminasi. Kągi. Nuėjom į tą vakarušką, buvom šešiese, dar porą civilių padėjo. Klausiu šokančiųjų. Kareivių yra? Sako, buvo du su ginklais, bet išėjo. Liko vienas be ginklų. Tada aš kreipiuosi rusiškai. Niekas nejuda. Tik žiūriu, vienas kareivis pasislėpęs, be ginklo. O Bijūnas ir sako jam, jūs mus šaudot ir gaudot, o mes jums nieko nedarysim. Važiuokit iš čia. Jei nebūt buvę kareivį, nesunkiai būtume už palių sužėmę. Su stribais dar galima pakariauti. Bet bijauriausia, kai jie persirengdavo mūsiškiam, partizanų uniformom, ir naktimis gazdindavo žmonės, apiplėšinėdavo, provokuodavo, žudydavo. Manis jie iškoja visą naktį. Kodėl iškoja, aš buvau jau įskūst. Iškoja pas tėvų nerada manis, atei malūn nerada. O tam atei tą dvarą pas Jurevičių, jo čia. Jau jie atei pasireigi mani provokuoti, ginkluoti. Vyčiais prisisekstuoji, kad kaip miškinių vartų. Mes, sako, vargstam, einam, o tu, sako, mums išdeviniai. Bet aš, vyra, sakau, jūs neišdeviniai, aš neskundu jūs, aš su jums, aš nekokių reikalų neturiu su miškinės, nesumatys jų. Užrieš akis, man rankas ant užpakalį ir kazytė pasakė, lavoną pasiims kiršių miškį. A kazytė irgi žinojai, kad čia ne miškinė, aš iš kart supratau, kad čia aš jau žinau, kad čia yra jau... Iš ko jums išeities, kad mani sugazdyti. Kazytų jau atsikėlė išėjai dusiai stuoti, paskambant mano vyrą išvedi miškinę. Gerai, sako, tu jau atvažiuosim. Nu, vat mani vedi, patu iš kinsynus vedi. Aintu, aš gėdų sarbalį balsą, biškinį girdau, bet apsirengis nesuprasi, kaip miškinis. Sako, tam pasives, manau, jis sušaudys. Man taip pusiau gerdint, misliu galvoj, jis nešaudys, man taip atrodo, kad ne. Pasivedi, klaupkis, atsiklaupiau. Vat sako dabar, pasakyk, kas iš mūsų draugų už tai gali užstoti? Klausimas geras. Sakau, vyra, aš iš jūsų ne vieną nepažįstu. Tu nepažįsti, kelius kartus. Ištrauk to nuotrauką daug kinškį, iš to nuotrauką manykis, nu tas pats. Sakau, aš pirmą kartą žmogų matau. Tai buvo 46 metais, maždaug spalio, lapkričio mėnesiais, o čia tas buvo. Tai buvo paskutinis skaityk, kur aš su Vanagu jau paskutinį mėnesį čia buvau, tai mes priejau. Nu, buvo mūsų ruošta tokie, žinot, tų sąlygų laikų vaidinimai. Buvo suruošti tokie vaidinimai. Susirinkdavo partizanai, kokia sueiga ar kas, ir gavau vaidmenį. Laikyti virš galvos degančią žvakę, o mūsų rinktinės vadas Vanagas ją išaudavo. Viskas vykdavo taip. Partizanai stovė aplinkui, aš laikau žvakę, Vanagas prisitaiko ir pykštelį iš pistoleto. Šauna tuščia kulka, savaime suprantama. Kai pasigirsta šūvis, visi mirktelna, aš tuo metu užspaudžiu daktį. Čia jau ištirta yra. Šūvio metu visi mirktelna, žmoguje toks instinktas yra. Visi stebėdavosi Vanago taiklumu ir sakydavo, aš tai jau tikrai nepataikyčiau. Tokia tad buvo linksmybė. Vadinosi šis triukas Vanago taiklumas.
gyvenimas niekada nesustoja. Ir mes jauni buvom mėgėjai dainuoti ir dainuodavom, supranti, ir susidainavę, ir neblagai išeidavo. Bridydavom purvus, reiškia, tiesiog svarbu, kad eiti ir viskas, ir šaukt naktimis. Tai mama visada sakydavo, kad vaikai, kogi jūs plavinėjat naktį. Dabar tokie laikai, jūs nežinot, kur nelaimį galit prisišaukti, reiškia, užeisit, kur ir vieni, ir kiti skaitos ginkluotę, jūs čia naktim blūdėt. Ir man nežiūrint šitų savo pastabų, vienas sekmadienį ateina iš bažnyčios ir jį kažkaip man sako, Jonai, o tu nuvei, kada į Garbenų kaimą, ten yra gražias seseris. Ir pasako šitų seserų pavardės. Ir žinot, iš širdį įkrenta man taip, mama kad ir netaip paliepė, patarė, kad tu vat, būtinai kada nuėk, ten yra gražias seseris. Ir va, man šita mintis, reiškia, įkryta ir aš vis tiek galvoju, kada nors nueisi. Ir vat kaip tik jau buvau partizanų gretose. Ir kai buvau jau partizanų gretose, sykį išėjom kaip tik netoli tų Garbenų kaimo. Ir pasitinka mus viena mergina. Į vidų pakviečia, vidui dar dvi, o viena verkia. Pasirodo, žuvo trys partizanai Taujėnuose, netoli, gal 3 kilometrai nuo tos gryčiukės. O jos labai mylėjo partizanus, tai kur neidavo, atsisakė ir į šokius, ir į pasilinksminimus, kadangi jų brolis irgi buvo žuvęs partizaninėse kovose. Tėvas ir motina sėdėjo kalėjime. Ir žinot, man taip įkrito į širdį, tiesiog pavergė tos jos ašaros. Bet aš žinau, kad matau ją pirmą ir paskutinį kartą. Ir taip liūdna buvo įsiskirti. Ji dar truputį palydėjo iki miško, o aš atsisveikindamas pagrebiau ją ir pabučiavau. Pabučiavimas buvo toks vėja vaikiškas, nieko bendro neturi nei su meilė, tik kaip jauna su jauna. Nu ir dabar mes jau neslepiam, kad mes, reiškia, jau vienas kitam simpatizuojam. Ir dabar partizanai sako, tai dabar kelsim partizaniškas vestuves. Nu, tai labai malonu. Va, nu, tai, nu, nenusakomas jausmas, ypatingai man, reiškia, aš tai netikėjau nieko, bet širdžiai tai neįsakysi. Reiškia, o čia dabar, supranti, pildosi svajonės visas. Ir dar, nu vis tiek reikia pasakyti tokį dalyką, čia grinai toks jau reiktų gal ir nesakyti, bet kadangi mes jau tikrai sutarėm, žinot, partizanai čia jau surenks vestuves ir išpakvies kunigą viską. Ir ji man vieną kartą sako, Januk, sako, va, kai aš kalbėsiu ražančių ir kai bučiuosi kryželį, tai žinok, aš prisiekiu, kad aš esu nekalta. Nu, matyt, kaip savo jau jaunystės kraitį norėdama, kad aš būčiau laimingesnis, vat pasakė šitą, taip ir padarė. Kas tave šaukė, žalio vario, kas tave šaukė, žalio vario, ponai broliai didi drauge, ponai broliai didi drauge. Ko jūs, ponai, norit, žalio vario, ko jūs, ponai, norit, žalio vario, ponai, broliai, didi drauge, ponai, broliai, didi drauge. Vyrelio norim, žalio vario, vyrelio norim, žalio vario, ponai, broliai, didi drauge, ponai, broliai, didi drauge.
Ir aš tikėjau, kad taip buvo įsivaizdavimas toks, bent aš jau savo, kad prie pirmų kautynių aš turiu žūti. Bet vis vien aš jaučiaus labai laimingus, kadangi Sibirą, tai žmonės bijodavo daugiau kaip mirties. Sibirį žino šaltą, žino badus, niekas iš Sibirą negrįžo, o aš dabar Lietuvoj. Ir dar vėliau, tai mama, na jau per seseris, mama mažai buvo raštinga, bet jau seseris rašydavo kitiem laiškus, žino, kad aš juos paskaitysiu. Tai parašė, kad jau Jonas tegu nevažiuoja į Sibirą, tegu miršta Lietuvoj. Ta momentu būna savijauta tokia jau įtempčiausia būna, kada matai, kada eina priešas. Tai jau toks nedrebulys krečia. O šiaip aš nežinau, man jeigu pasakydavau, kad visas lapsimas laiką, tos tris metus, jeigu kas pasako, kad ten o tai eina skribai, tai aš nebėgu slėptis, man dar rūpi pažiūrėti, kur jie eina, ko jie eina. Jeigu ten agentai kokie eina. O jeigu matai, kada jis ant avys, jau kai eina, tai tada jau biški jaučiasi. Kol paspaudi gaiduką, kol suteriškia tavo ginklas. Ginklas, kai suteriškia, tai tada nieko nebepergyveni tiesiog. Visas pergyvenimas didžiausias būna, kai jau pavojus, kaip sako, ant nosės laukia jo. Tai vat, kada man mošytė užrišo medalkėlį tą ir sakė, aš tą vaikelį melsiuos už tave, kad tave kulikos neliestų. Nu, ir taip gal buvo, žinokit, buvo, kaip sako, ir susišaudymai buvo, ir kulikos, kaip sakiau, ir apsupyvom, kur žvimbė kulikos per galvas. Bet vat, ačiū Dievui, dar kitoje vietoje ir, kaip sako, ir gal tas medalkėlis ir įsaugojo. Du kartus buvo atsidūręs tokioj situacijoj, kur lengvai galėjo nušauti. Gal tas medalikėlis kaip tik ir apsaugojo. Kartą stribai apsupo mūsų trobą ir ėmė badyti savo stripais. Eina pakraščiu ir bado. O mūsų bunkeris gal 20 cm po žemę. Leitenantas įsakė badyti ten, kur minkšta žemė, kol atsitrenkė į akmenis. Motina verkė, rėkė, manydama, kad mus tuoj suras. Tik močiutė buvo labai pamaldi, tai pasiėmė rožančių ir poterevo. Sunku kariaut, kai priešų nematai. Laukti, kol bombas sprogs ir automato serija pasigirs. Aš tuoj prišliaužiau tuo oro, klausau jau rusiškai kalbą kambarį. Viskas. Sugrįžau vyrai, sakau, šia, jau mes išduoti. Jau klausau, geležį šimą, jau tas viską. Tas greit už ginklų ir tuo tadai, sako, jis pirmas, nes tu čia jau geriau. Nu, gerai, sakau, nu. Nu, ir aš prilendu, jie jau angą tą. Nu, jame tas plytas, tik skarda liko, kur ant pakavyta ant tokių. Ir ten plyta uždėta, tas plytas nuėmė, likus tik ta skarda. Ir čia yra tokie kraštuose plyšiai to skardoj. Tai jie kažkaip bijo, turbūt pasilenkė jim tą skardą, tai ieškoj kažkokį tai geležį. Dabar pradėjo taip su rusišku akcentu. Mes žinom, kad jūs esat trysia, pasiduok ir gyvi, jums priešintis nėra tikslo. Žodžiu, a mes visi vienas po kito, nes ten ta anga tai nedidelė. A ta jūrėjus už mane taip. Sako, pabačiuosi, signal, mane gyva, tu nematysi, tu taip sakė. Nu ir dabar tą skardą mes tylim. Aš žiūriu pro plyšį, stovi su belete, su ta pilote toks vienas. Jau ten, jau čia daugiau kambarį kas yra. O aš automatu jau tupiu, laukiu, kas čia bus. Tą skardą jau užkapino kažkokiu, tą skardą kai vardą išliekė. Ir aš kartu su automatu, su tą skardą. Kaip jau jie ėjo, langas sudėmų, jis lyvtuvės išvarė ir viską. Ir aš čik. Ir kada buvo atidaręs, jau pasiruošęs automatą, pasirodo, kada tą skardą plėšė, tai pelenų papuolė man tas finos. Tik sudergė šūvio nėra, rūpus, miltai. Ir dar vienas bėgdamas paleido trumpą seriją, bet man virš galvos ir į plytas, tos plytas. Skaldos ant galvos, aš įtraukiu atgal
Ir viskas, sakau, vyrai, nesuveikė automatas. Ką daryti? A, pasiūrėjau irgi vokiškas automatas. Ir mano sako, ir ką, aš jau bijau galvos kišt, kažkaip tuo momentu kažkaip tai iššokau, tokius, tiesiog, nu, nes, žinokit, girdėjau, kaip širdis duoda, ten prausis oras ėjo, vis tik tais, kada mirtis čia pat, tai žmogus, kas ten sako, koks turi būsi drąsus vis tiek. Nu, aš paskiau, ką, iškišu ranką, tik rankas, paleidau seriją taip, beveik visą ragelį iššaudžiau, iššoku, nieko. Ir visi gražiai iššoko. Tik lakūnas, tai tas jau vienčiukas, tik lėkė pro duris ten. Ir reiškia, tik trumpas šūvis, koks ir namirta aukštėlį, kad tai čia perslenkšti, tai galvo peršalai, garai eina iš burnos. Tuo mes jau kokius valandą laiko dar važdau. Šaudėmės, išsišaudėm šovinės, likom su pistoletais. Paskiau uždegė, privalė raketų, jau čia tos tik ainas vienam tos raketos, susidegė lovas, jau viskas, jau žiūriu, kluonas dega, tvartas dega jau. Viskas. Nu ir dabar žiūriu, tai sakau, jau žiūriu, jau tau. Ten tai buvo, kad šiaudai tokie krito, tai jau to kelnės dega, jau to, sakau, aš einu, sakau, Antanai, sakau, pažiūrėčiau, dar gyvas, tai sakau, aš nušausiu, sudėgsgi žmogus vis tiek, bet prišliaužiau jau, nieko jau negarojo žmonos, nieko, jau mirės. Ir grįžtų atgal, o tas bandė šokti pro langą, ir šovės ir į dešinę pusę, nuvirtęs, ir guli ant grindų čia. Atsisėdo, užspaudė čia, pro pirštus kraujas bėga. Jis, sakau, Antanai, į lubas tik pradėjo degti jau. Sakau, Antanai, sudegsiu, sakau, aš dar bandysiu bėgti. A, jis šoko pro šitą langą, už klevo buvo ten, su virtuvkė gulėjo, tas rūpučio, kai tas tik pro langą norėjo šokti, šūvis iš nukrito. Sakau, O tu aš jam padėjau 7 kalibro pistoletą, sakau, tu dar ir nusišauk, sakau, aš bandysiu bėgti, sakau, mane tai nušauks jau bebėgantį. Aš pro kitą langą, a taip kalpu, reiškia šitas pro šitą langą, šoku, o aš pro šitą, bet ten matosi ir aš, a ten buvo darželis, ten dar nerku kažkada tai tokių griovelių, aš tam grievelį, jis pūkšt, ir tik buiroj saldų pasidarė, ir taip sukliubau. Sukliubau ir atsijungiau visiškai, bet ne visai, kažkaip tai, bet lyg iš miego. Žiūriu, pistoletas, krūvinas, kaip čia jis. Aš siekiu to pistoleto, tik trip ranką ir išbraukė. Pakeliu galvą, kad jau šuo didžiausias ir jie trys stovė, ir tas odinio palto mane. Tai, kas atvers vartus žalio vario, tai, kas atvers vartus žalio vario, ponai broliai didi drauge, ponai broliai didi drauge. Mes atversim vartus žalio vario, mes atversim vartus žalio vario, ponai broliai didi drauge, ponai broliai didi drauge. Atverkit vartus žalio vario, atverkit vartus žalio vario, ponai broliai didi drauge.
aš kaip per stebuklą. Suskaičiavo, tokiu buvau civiliai, tai jeigu tokios kelnes, basas buvau, tai apžiūrėjo visur, tai 7 kulkos kliūdė mane. Tai va taip, tai va sakau, naktį tada iškėlė duris, mamai buožė į nugarą parkrytą, va kaip baisu buvo, o tėvelį atstatė šautuvą, kaip greičiau atrakink visur kratą darą. Nu. Ir partizanų bunkeris, kur bunkeris, o jau daužyti, kiek jiem lenda, ir tada net šunys tai nudūrė, šuo tas lodavo labai. Bet kodėl šuo žinodavo, kaip partizanai ateina, neloja. Nu jau taip ir žinom, jeigu jau skrebai, tai jau šuo nenutyla net. Ir skamba visas vienkėmis, nežinau, ką jis tenai nujaučia, tai nežinau. Blogų žmonės šuo, tai sako, kad nujaučia, bet nujaučia. Prie mano akių nudūrė mano žodžiai. Oi, verkiau tada, pamenu. Seserys abi mėgoja kaldrų, tik nuo, kaip šiandien pamenu, nuo jų ir su baltiniukais guli. Va. Greičiau renkitės ir važiuojam, ir viskas. Ta partizana galvagi per žemę tysėsi, jie atsisėdė ir juokėsi dar. O jau tenai kokias kančias iškentėja, tai va, viena sesuo ir vaikų nebeturėjo. Daug išblaškyti buvom, išvežti, tėvai pabėgo su Dievo palaima, tik tai turėjo tėvelis Amerikai, kai buvo, turėjo auksinių, o šitie kareivėliai taip paperkami buvo. Išdavė, o pasakė, kad ten būsiu. Rytą ir prisistatė. Ir dar turėjau ginklą, tai ir ginklas pasakytas, kur buvo viskas. Jūs išdavėkis. Pasitikėjau, galvoju, kad ačiū. Jau. Tokia apgavykė buvo. Ir kaip grįžau, tai dar susitikau vieną sykį. Kavarskė, nuvažiau Kavarskas, einu ir jinai. O, sakau, mamas. Tai dišiukė netokia pasidarė. Gavau tik numaidenį, nieką nesakė ir nubyla, tikina. Jos pavardė Legutinė. Ji gyveno kaime, su visa šeima kaime gyveno ir išdavinėdavo. Kada partizanai sužinojo, galvojo iškart, kad tik tai jaus tas vyras išdavinėja. O kada jis jau buvo sunaikytas, man ten prie jo neteko dalyvauti. O kaip Legutinė persikėlė į Marijampolės miestą, man jau tada teko ją dalyvauti likviduojant ją. Žala labai didelė. Atėjęs svetimtautis, jis nieko nežino. Tai jeigu šitas karas prasilaikė 10 metų, tai jis būtų prasilaikęs dar ilgiau. Jis būtų 20 ar 30 metų, jeigu nebūtų savi pradėję išdavinėti. Mes nieko nepajutom, nesupratom, kad jis jau mum pardavęs yra. Ir paskui mes kitą sykį atėjom kaimo vietovėj ir atėjom, reiškia, ir užėjom ant pasalos, reiškia. Jie laukė laukymiai prie upelio. Dabar nepasakysiu, kiek jų ten buvo, apie 20 ar daugiau. Garnizonas. Ir stribu kažkiek. Jau buvo sustatyti kulkosvaidžiai. Aš ėjau pats pirmas ir tiesiai į kulkosvaidžius. Jie be jokio įspėjimo pradėjo šaudyti.
Tik atsimenu, kad iššovė už savo automato, pistoletas buvo prie diržo ir daugiau nieko neatsimenu. Mano dienas nebūtin pasvirę. Aš keliauju rudenio taku. Ir gryniausio aukso vainiku. Mano kaktą puošia lapai mirę. Mano puošia lapai mirę. Antrą dieną irgi dar atvažiavo rusai, dar vis tiek dar mišką švarino, jie ten darė jo ir jau rinko lavonus. Vežė į Simną ant gatvės. Nu ir papuolė ir tėtis mano to Simnį ant gatvės, o stribai, taigi jie žinojo, kur gyvena ir žinojo, kur važiuoti ir ką plėšti ir pažinojo. Tuos žmonės, kurie ir ant gatvės suguldyti buvo, kad ten visus pažinojo. Stribuose buvo tai vietiniai. Nu ir mane tada, kada aš pradėjau atsigauti, matyti, judėti, mane diržas nusėgė ir viskas. Ir tada pamatė, kad gyvas, skaitė, kad aš nušautas. Mane būtų, tie kareiviai būtų jau sukišo visai automatus prie galvos ir spardyti sibodą, tai pribaigti reiškia. O karininkas, ar jis pamatė, ar jis užgirdo, matyt, gal atokiau buvo. Tai jisai pradėjo šaukti, kad palaukit, pažiūrėsim, gal davešim, sako. Tai vo, dėl ko davešim, kad nors kažką sužinojo tik tai reikalinga. Galvojot, man gydyt norėjo? Ne. Jie būtinai norėjo kaip nors mūsų grupę iššifruoti. Nu, kokį būdą. Tai vat gyva paėmas išlaušė gal, kur mes gyvenom, kas mums maitino. Ir panašiai, ir panašiai. Gyva paėmęs gal išlauši ką, kur gyvenom, kas mus maitino ir panašiai. Gulėjom sumesti ant grindinių, o stribai fotografavo mus, kiek atsimenu. Girdėjau, kalbėjo, kad reikia nupaveiksluoti ir tą, ir dar anakėme, visus paveiksluodavo. Atpažinimu ir dar kam nežinau. Po to jaučiu, kad atvelka dar kažką kitą. Ir užmeta ant manęs Aleksą. Pačiupinėjau jo galvą, tai mano pirštai ir sulindo jam į galvą. Nežinau, gal jis pats nusišovė, nesužeistas buvo. Jis bandė atsitraukti, matyt, kažkur toliau ir žuvo. Taip ir važiavome 10 kilometrų. Ratai krato, man kojos kaulai treška. Kiek galėjau rankomus įspaudžiau žaizdą, rankos sulenda, nes labai jau buvo sudraskyta. Kliuvo sprokstamom kulkom, kurių skeveldras iki dabar tebe nešioju. O Aleksas gulėjo ant manęs, nuo jo lašėjo kraujas. Toks jau šaltas tas kraujas bėgo. Aš taip visą laiką galvojau, kad mane tik patardės ir pribaigs ir viskas, o kam daugiau. Tai aš kiek galėjau stengiausi ir meluoti, arba ten visai nekalbėti. O tarpais buvo į pabaigą, tai aš jau nebežinojau į savo pavardės. Bet man darė operaciją visai be narkozės. Girinai gyvam, tai žinokit, ką reiškia. Tai va tai buvau, kaip dabar sako, yra, nu, žmogaus sielą atsiskiria, ir kas aš buvau tokioj padėti. Niekas nebeskauda, kada tau pjausto. Kažkur atsiduria gražiai. Kažkur tai kokiem, nu, sakykim, tai man tada buvo, tai atrodo, kad aš atsidūriu
vasara gražu, taip linksma, per operaciją kalbant. Ir taip niekas neskauda, ir aš taip planuoju, va taip ir užsibaigs viskas. A paskui vėl prabunda, liktai prabunda, sakykime, baigia apibintuoti, nu panašiai, kai kaulą pjauna, be jokios narkozės, taip yra. Buvau jau tokia paauglėtai ir kur nušauna partizanus, nueinu, mama liepia kraujų surinkti, nunešti po kryžim ir kryželį ženklą padarai, kažkur tai, kad būtų prisiminimas. Kraujas tai yra šventas žmogaus, kraujas reikia po šventų kryžim, tai buvo prie mokyklai kryžius, ir ten ir neždavau, kaip sutemsta. Pažiūriu, jau nėra skrebūtą durinešu su kyberu ir ten pakasu, ir ten poteris kalbu. Žuvė žmogus, tai ir paskui čia gaida miškių miški, kaip nušovė, irgi atnešiau ten jau toliau 2 kilometrai. Negalima, tai yra kraujas žmogaus. 49 metais buvo, kad žuvo Algimantas apygardas vadovybė, mūsų vadų paėmė gyvų, rado sąrašus, OS organizacijos narių, 30 žmonių sėda. Visus ryšininkus paėmė viską, o mes likom dviejų su žmona, kur skaitas, kur pasidėti, kur prisiglausti, kur, ką dabar daryti. Tiesiog užguitų žmonių, tiesiog kaip užpjedyti buvom. Tiesiog neįmanoma apsakyti. Kaip užpjudyti buvom, tiesiog neįmanoma apsakyti. Man labai neramu, nes aš jaučiuosi vos ne šventvagiškai pasielgęs, kad įtraukiau partizanus ir savo Malviną. Kai užeidavom į kokius namus, dažnai sakydavo, na jūs, vyrai, suprantame, kariaukit savo, bet kam vedotės šitą, moterį, paleiskit ją. Man baisiai nepatikdavo šio žmonių užuominos. Vienas sykį ir sakau jai, Malvina, juk tu turi dokumentus, tavęs niekas nežino. Išeik iš miško, žūsigi. O ji pradėjo verkti ir sako, Jonuk, apie tai net nekalbėk, aš noriu būti kartu su tavim ir pridobės kartu. 50 metais pasidarėm bunkerį Troškūnų girioje. Jį prižiūrėjo mūsų ryšininkė Genutė. Mes kartu su ją mokyklon eidavom. Ir vieną dieną pajutom netikėtai, kad žmona laukėsi. Pirmiausia, buvo labai gaila jos. Atsidūrusi tokioj nepavydėtinoj padėtyje, jį sako, tikriausiai, Jonuk, aš jau mirsiu. Mūsų buvo labai vargingas gyvenimas ir negėrė ir nevalgė, tekama tai toks, tai jį galvoja, gal šiaip suprant, natūraliai, na nusilpimą, jau nebėra tų lygų moteriškų. Tai va. Ir už tai neatskaitam, bet on nebuvo labai žymus. Ir vat, 22 gruodžio bunkeriai atėjo į tas, reiškia, momentus ir mes buvom tik dviese. Ir dviese, ir šitą gimė berniukus ir gimė nu, laimingai viskas, bet jis neverkė visai nieką, neverkė. Tyliai atrodo, kad balsą neturi. Ir mes matai, kaip gyvenam, jau partizanai visi turėjo utelių. Nu, šitą negalėjau susukti jokių būdų. Tai mačiau, kad per berniuką jau veidą utelytę eina, jau vargo palidovos. Ir tada aš greit viską palikęs, nubėgu, pasišaukiu tokią, nu, mūsų geri žmonės, prieteliai tokie, keraitinė. Ir jie ateina ir aš jai sakau, va toks reikalas. Sako, tau nupjau reikia. Sako, dabar jau vėlų. Sako, gerai, aš turiu Panevėžį, pažįstamą gailestingąją sesutę. Sako, atnešk, aš paimsim šitų berniukų
ir, reiškia, patvarkysim, kaip nebūtų. Sako, atnešk, aš paimsiu tą berniuką ir patvarkysim šitą reikalą. Aš nunešu vaiką, palaiminu, pabučiuoju ir palieku sutartoj vietoj. O jie sugalvojo dar kitaip. Važiuos į Panevėžį ir patys tą berniuką paliks kur nors prie kelių. O grįždami pasiims, sakys, va, radom pamestinuką ir augins kaip savą. Taip mūsų sūnų ir paliko pakeliai Degenių kaime. Ir ten jau mane pradėjo tardyti. Tai pirmo tardymo, o šitos kojos didysis pirštas. Tai su šautuvo buožė, aš kada pakėliau ant tos lenkščių lipti, o kareivis iš ten su tai šautuvo buožė kirtų. Tai tik tai... Oi, iškrito iš atminties. Tam saugumai jau kada nuvežė, Kybartuose. Tai trečioj dienoj man tik leido nusiaut. Tai aš kai nusiaviau, tai ten jau ir pūlė, ir nagai, viskas jau ten liko. Ir užsižiūrėjai ant mano ranko žiedą. Niekaip nenuima, ką norėjai matyti pirštų. Paskui jie pasitarė, kalba ten rusiškai, tai aš visko gerai nesuprantu, kaip sako, ir jie kalbasi, liepė bėgti. Bėg, reiškia, pabėgs, reiškia, bėga, jie aina toliau atsitraukia, jie matyt, nušausiai tada nupjauna ir viskas jau tas žiedas jiems pasirodo, kai jau aš supratau iš tada, bet aš nebėgu, stoviu ant kelio ir nu, tada vėl priejo, traukė koja pečiuose, kada iškėjo už rankos, kai surištos, tai kad ir nutraukė, tada jau viskas jau tada. Spardė, kaip daužė, reiškia, kur bunkeris, kur draugai, reiškia. Nu ką, jau prasidėjo tardymai, provokacijos. Atėjo vienas, oi, žmonės vajo, aš buvau, jau mums atėjo, vadai pasakė ir visi, papuošėt gyvi, kartai žmogus nenori išduot, a pats išduoda. Apsimes geriau kvailiu ir tegu jie patikė, o čia tai svarbiausia. Ten didvyrio neprivaidinsi. Jau kai mane katino paskinti, aš tikrai nieko meldžiausiai mintimi, kad Dieve padėjo, kad neliktau išdavikus. Tai buvo taip įsprinkavę, ar kokią tai išduoda, kada užmuštinai užmuša, tai jau šitą supila valerionų in burną. Tai akysia matau, reiškia, vanagą, jūrininkas, kad kur draugai, kaip sako, bombai, tai ir balsas, reiškia, išduok, aš apmiręs, kai čia būnu, reiškia, nuo sumušimo, ir išduok, reiškia. Apie tardymus, tai man vesdavo rytą vakarę, veda 6 valandą, aš tėvulę prašau, kad tik duok kantrybį, kad tik neišduot nei vieno žmogaus. Ir nieką, ne visai, kuo nes ir mūždama, ir panagys bada, ir nu, visa. Tik kai duodam pas vakarį, tai bijaudam, kad ležiu jis nenukis. Va taip. Nu ir tarpu savi pradeda keiktis, kad yra kokia šia per žmagistė, kad ne vienos nėra tokios, kiek suimtų, kad nu, vis tiek aš esu tyliai nieką nepasakau, nu, kad mane skaudėtų. Paskiau ant rytojus, tai jau pasižiūrė visur, vėlina juoda, skaita tai va taip. Tai 3 mėnesius kankina. Nu, tiesiog 25 metus ir man, ir žmonų. Aš 25 metus išbuvau, a jai, kai buvo komisija, tai jai numetė iki 17 metų numetė, tai jai lyka dar užskaitai būdavo tada, ir ji 58 metus išėjo į laisvę. 58 išėjo, jos į Lietuvą neleido grįžti, liepė pasirašyti, kad negrįžimo, 5 metai, jeigu grįžti į Lietuvą.
Va. Ir tada jie apsigyveno Tomskoje srity pas savo ištremtus tėvus. Sūnai, kada buvo 9 metukai, tai žmona tada jau ištremties, būdama tremti, atvažiavo pas šito žmonės pasiimti šitą berniuką. Tai dabar ta moteris pasakė, motinai mes neduot tai negalim. Bet jeigu šiaip, būt kitokio atveju, niekam už jokius pinigus šitą vaiką netiduotume. Ir šitą, bet berniukus pirmą kartą pamatys, bet iš nuotraukas jis yra matys. Kai tik įėjo, pradėjo verkti ir sako, mama, mama atvažiavo. Būtų įdomus dalykas, jeigu kada nors kas nors išleistų knygą vien apie tai, kaip partizanai kasdavo bunkerius. Kiek panaudota įvairiausių gudrybių, kiek parodyta išradingumo. 20-ame amžiuje žmogus gyvena žemėnis įknysis. Ir kur tik partizanai neturėjo įsirengę bunkerių, turbūt nėra tokių vietų. Bunkeriai po tvartų, po klojimo grendimų, po sašlavynų ar skiedrynų. Po malkinėm, avidėse, paukštidėse, raistose įkastose statinėse, dvigubos sienos, dvigubos palėpės, po krosnėmis, po slenkščiais, į vienus bunkerius reikia lysti pro duonkepį, į kitus užpečkių. Fantastiškai atsiveriančios sienos, balkiai, šulai, bunkeriai prie upelių, mergaičių darželiuose, krūmuose, javų laukose, prie keliukų, vieškelių, bulvių duobėse, kapinėse, šventoriuose, šuliniuose ir prie šulinių, bažnytkaimiuose. Visur ir visur bunkeriai, pradedant šilais ir baigiant lygumomis, kur bunkeriai visiškai slapti, kur ant bunkerio užpila daugiau kaip 1 metro sluoksnį žemės, kur angos durelės tokios storos ir sunkios, kad jas gali tik keli vyrai iškelti. Įdomi bunkerių istorija. Kas jie žino, tas žino, kaip sunku buvo kovoti. Ir vis dėlto kovojo. Beveik kiekvienoj tautoje. Tai yra idealistai, materialistai ir prisitaikėliai. Aš nesu materialistas, aš nesu prisitaikėlis. Aš būsiu tik tai karys. Aš priešysiu visą laiką. Ten buvo įdomus gyvenimas. Tuos praeities jau nieks neapsugražins, nors į sveikatus netekom nuskum, bet tą pagalvojus, kad dėl tos Lietuvos, kaip sakant, dirbo žmonės ir visi rei buvo. Taip, ir čia visi kaimuose žmonės aukojo dėl tos Lietuvos. Maitino tos miškinius, suprant, ir visiems žmonėms buvo išlaikyti tokius būdus. Tai ir dėl Lietuvos. Sudiev, motulė, mano brangi, sudiev, motulė, amžinai. Ar kada pas tave sugrįšiu, nei aš, nei tu nebežinai. Thank you.
Žinok, motu.